Mes du kartus jaunių, yra Europos jaunimo čempionato prizininkas ir šiais metais iškovojęs bronzos medalį suaugusių čempionate. Ir dabar jisai finale Šociko turnyro. Tai boksininkas pasižymintis stipriu smūgiu. Tai čia didelis jo pranašumas yra. Tik aišku. Liusas Viljamsas aukštesnis yra, o čia pirmasis mėginimas iškart tiesiai į dešimtuką ir antrasis smūgis jau į korpusą. Taip. Štai koks įdomus sprendimas. Taip. Labai drąsiai pradėjo šią kovą lietuvius. Anglijos boksininkas judrus ir greitas. Dėl to yra sunkiau, pasunkiau. O, geras smūgis. Jokulio pagrindinis ginklas yra stiprus dešinys. Ir dar kartelį. Jo, čia tu jam svoriai, kada jau kiekvienas smūgis turi savo vertę, tai yra didelis pranašumas. Aš tik pastebėsiu, kad mes šį vakarą matėme tik vieną knockdowną ir ne vieną knockouto, tai galbūt laikas atėjo ir šiam reikalui. Kad knockoutų geriau, kad nebūtų. Čia boksininkas prarado pusiausvyrą, užminėm varžovas ant kojas. Dėl to teisėjas, aišku, ir neskaičiavo sekundžių. Pagal taisyklės minti ant kojas ir draudžiamas veiksmas, bet čia boksuojantis netyčia dažnai pasitaiko. Varžovas atsargesnis, laikosi jo jokulys. Jis matyt, žino, jaučia jo jokulio jėgą. Ir dar kartelį tai, korpusą. Ir gana techniškai atlieka šitą veiksmą. Tie stiprus smūgiai korpusą apsunkina tai. Kvepavimą priešininkui ir ta pagrindinė mintis yra tokių smūgių. Taip, ir vienas dalykas ir smūgis skaitosi ir labai veikia kvepavimo sistema, sulėtėja judesiai. Nu, o reikia atkreipdėmėsi, kad Roberto abu tie smūgiai į korpusą buvo labai labai galingi. Ir tikslus. Čia varžovai skaitau, kad nebus labai lengva, nes jo jokulys tikrai kovoja tvirtai, patikimai. Svarbiausia, kad kol kas susidaro įspūdis, kad puikiausiai žino, ką daro Lietuvos kovotojas. Tai. Ir štai dar viena puikia pataiko, labai gerus smūgis pataiko. O pirmajame raunde turbūt klausimų, kas laimėjo. Taip, tikslesnis buvo jau, galingesnis. Svarbiausia, kad motyvuotas. Svorio 91 kg kategorijoje raudonajame. Vis tiek toks ilgalaikis spaudimas duoda savo rezultatą. Dar kartelį gražiausi pirmojo raundo epizodai, o pasirinkti transliacijos režisieriai tikrai turi iš ko. Jo treneris Paul Bennett jau ne kartą šiandien čia girdėtas ir GB Boxing klubui priklauso. Štai labai geras iš dešinės. Boksininkas turi 99 metus, jis jau boksuojasi. Anglo visą laimę, kai jis yra greitesnis, lankstis turbūt lankstesnis už Robertą, bet Robertas vis tiek pataiko. Vieną kitą smūgį pataikė. Pridėkim tuos du stiprius smūgius į korpusą ir bent kokius 3-4 tikrai išvarius smūgius į galvą. O gausim visai neprastą plokštę pirmajame raunde. Ir tai lėmė jau pranašumą. Šiaip anglas priekinę ranką labai gerai dirba, bet dešinę ranką tai žymiai galingesnis yra Robertas. Trenerių pastaba, kad bent po 3 smūgius kiekvienoje atakoje atliktų Robertas. Mušant seriją, matot, reikia greit prieiti su kojom. Kada prieini su kojom, tada galima mušti seriją. Šiaip vietoje stovėdamas niekad neišmuši serijos. Nes varžovas truktelės gal pasitraukti ir viskas. Ir smūgį leti į orą.
čia svarbu technika, rankų kojos. Dar vienas geras smūgis, ne? Truputį per toli. Bokse labai daug draudžiamų vietų, o mušti galima tik tai priekinę dalį galvos, pečių priekinę korpusą iki kelnaičių. Dar vienas tikslus smūgis šį kartą jau švarus. Ir įleistina vieta. Taip. Ir kitas dalykas, net jeigu negauni taško už tą neleistiną vietą, tai varžovui skauda vis tiek nemažiau. Taip, dažniausiai tie smūgiai, kai pakaušiu už ausies, kur nors tai yra labai svaiginantis. Vat kaip ir dabar, netikslus smūgis truputį bet nulėtė, bet jisai varžovui tai atsiliepia. Kažkaip nesijaučia, kad galėtų prarasti iniciatyvą ir tą kovos supratimą, kuris kol kas lydi. Varžovas jaučia, kad joklis smūgiuoja stipriai. Dėl to jis ir tos iniciatyvos nesima, jos netakuoja, nelipa į priekį. Jis priekinė ranka taškuoja ir viskas. O, iš dešinės. Labai tikslus tiesos smūgis. Taip, net keista, kad tokiu lygiu dar prasileidžiami tokie smūgiai. Bet, manas, pats sunkiausias smūgis apsiginti yra tiesus smūgis. Nes jau prieš tai buvo padaryta klaida, kad tu prisileidai varžovą iki tokios distancijos. Nesustot po smūgio, nepasilikti. Nes anglas mobilus, jis kiekvieną klaidą stengiasi išnaudoti. Ir turbūt jo kaip ir tikslas turėtų būti, kad Robertas Jekulys sustotų ir... Taip, kad jis padarytų klaidų, prasimestos kaip ir dabar. Eina į priekį ir... Du raundai praeitį. Kol kas užtikrinta didžiulė Lietuvio persvara ir užtikrintai vedama kova. Taip, kad trečiajame raunde reiks tik išlaikyti tai, kas jau yra padaryta. Lietuvos Robertas Jekulys 1998 metais gimęs sportininkas. O čia tas smūgis, kuris buvo neleistinas. Vincas Murauskas yra treneris. Bet štai smūgis. Šitas smūgis čia geras. Čia jau taip, bet prieš tai kur buvo. Prieš tai buvo užaukštis. Čia ir tiesų smūgis. Robertas Jekulys vidiname ringo kampe. Gerai, Robertas kovoja, gerai. Tik pamatė, kad yra tarpas tarp rankų ir ateik čia. Na, jau ne kažką atrodo Anglijos atstovas, Jūsas Viljimsas. Sunkiasvoris smūgiai tai yra galingi ir sunkus smūgiai. Na, žiūrėsime, ar anglas rizikuos. Kaip ir privalo jis tą daryti, nes didelio pasirinkimo neturi. Bet su Jekuliu rizikuoti, kad aš taip stipriai smūgiuojantis, tai geriau jau jo stengtis, aš taip jau praktiškai, tai geriau apžaisti, bet jau eiti vabank persimušti smūgis į smūgį labai pavojinga, nes Jekulys tikrai turi smūgį stiprų. Dar kartelį priminsiu, kad tai jau prieš paskutinio iš jo vakaro kova. Algirdo Šociko 22-ame tarptautinėme bokso turnyre vykstančiame Kauno sporto halėje. Na, kurioje gal šiek tiek po Evaldo Petrausko kovos apmažėjo žmonių, bet jau dar porą tūkstančių tikrai yra. Bet to dar vyksta krepšinis, tai vis tik tai gal dalis žiūrovų išėjo. Mesgi Kaune esam. Taip. Krepšinio sostinė. Aš tai kaip publika reaguoja, jūs turėtume tą girdėti. Taigi palaikymas yra Robertas Jekulys ir pastarajam tiesiog būtų nuodėmė nepratęs savo geros kovos. Svarbiausia Jekulys ne dviem smūgės, ne vienu išbaigė. Pratęs seriją.
smūgių sumušti. Po vienų smūgių varžovas greitai perskaito ir atsako. Bet prasileidžia labai daug. Duoda pirmenybę atakai, ne gynybai. Jau šiek tiek jaučias nuovargis, nes tie veiksmai tokie. Rankos aplenkė kojas, jau ne tik su smūdė, bet čia normalus dalykas. Sunku svorį, į toje tempo atsiboksavo du raundus, tai čia yra geras dalykas. Kaip ir mintis, yra protingesnis negu veiksmai, kurie gali realizuoti tas mintis. Na, štai dar tikslių smūgių virtinė besibaigiančiai dvikovai. O, kaip smagu. Gražiai užbaigta. Netrukus sužinosime, bet realiai mes jau žinome tą nugalėtoją. Puikiai pasirodęs Robertas Jukulys. Vienas iš tų, kuris šį vakarą, galim sakyti, be didesnių ceremonijų sugebėjo parodyti, ko yra vertas. Taip, boksininkas turintis smūgio sunkiuose svoriuose, smūgis yra didelis pliusas. Aišku, jeigu judrus ir techniškas, tai taip pat neblogai, koks buvo, pavyzdžiui, Muhamedas Ali. Tai jos, aišku, super žvaigždės. Bet tokių Muhamedo Ali nebuvo daug per visą istoriją. 91 kilogramo. Nugalėtojus skelbiamas. Robertas Jukulys. Robertas Jukulys. Galime matyti anglo trenerio reakciją.